Sveiki, milijonai žmonių visame pasaulyje praleidžia valandų valandas prie kompiuterio. Pelė ir klaviatūra yra mūsų šaukštas ir šakutė, plaktukas ir vinis, alfa ir omega. Vis dėlto tikėtina, kad vaikai, žiūrėdami mūsų nuotraukas, stebėsis, kaip spaudydavome išlindusius klaviatūros mygtukus, stumdydavome pelę, į kompiuterį kišdavome ausines. Juk mes patys stebime senoviniais milžiniškais kompiuteriais, kuriuos valdyti tekdavo vaikščiant aplinkui. Pastaruoju metu kuriama daugybė naujų elektroninių prietaisų valdymo būdų, nuo tokių kaip kompiuterio valdymas balsu, iki egzotiškesnių mokslinių tyrimų, pavyzdžiui, kaip valdyti kompiuterį mintimis. Todėl įdomu, kaip žmogaus ir kompiuterio sąsaja pasikeis ateityje. Klaviatūros su mechaniniais mygtukais egzistuoja jau daugiau nei 100 metų. Tai tarsi laike įstrigusi technologija. Tam galbūt pritartų ir jauniausi žemės gyventojai. Kartais taip pripratę prie liečiamųjų ekranų, kad pamiršta, jog ne viskas taip valdoma. Spausdinimo mašinėlės klaviatūros išdėstymas nusistovėjo dar 19 amžiaus pabaigoje ir mus pasiekė mažai pakitęs. Tik pažiūrėkime, kokių buvo alternatyvų. Klaviatūra – kamuolys, klaviatūra – diskas. Atrodo neįprastai, tiesa. Taip yra todėl, kad esame labai pripratę prie vyraujančio dizaino. Tačiau šiuo metu rinkoje siūlomas ir įvairios alternatyvios klaviatūros. Vienos siūlo kitokį klavišų išdėstymą, kitos mažina riešų nuovargį. Kai kuriomis klaviatūromis, jei galima jas taip pavadinti, bandoma pakeisti tai, kaip mes dirbame kompiuterio. Tik pažiūrėkime. O štai šis sumanimas verčia nusikvatoti. Eksperimentuojama net su papildomomis galūnėmis, pavyzdžiui, dviem papildomais pirštais. Šią idėją išbandė Masačiusetso technologijų instituto tyrėjai. Kiek realesnė idėja, bet kurį paviršių paversti klaviatūra. Tai jau daroma naudojant išmaniąsias apyrankes ir judesių aptikimo įrangą. Tokia įranga yra gana nauja, plačiau pradėta naudoti tik šį dešimtmetį. Pirmiausia, ją išpopuliarino kompiuterinių žaidimų konsolių gamintojai, leisdami žaidėjams kūnų kontroliuoti veikėjus. Bet palengva įimta naudoti ir kitur. Eksperimentuoti su judesių aptikimo įranga dabar gali bet kuris programišius. Lazerinės projekcijos klaviatūra telpa kišenėje, o vaizdą suprojektuoja tiesiai prieš akis ant bet kokio plokščio paviršiaus. Mūsų stalas, palangė, spintelės paviršius, grindis gali virsti prisilietimui jautriu paviršiumi. Pirštų prisilietimas aptinkamas vaizdo kamera arba infraraudonųjų spindulių jutikliu. Tokia projektuojama klaviatūra gali praversti keliaujant, nes užima mažai vietos. O jei išmaniuosius įrenginius galėtume valdyti liesdami savo odą? Juk kiekvienas turime maždaug po 2 kvadratinius metrus odos. Carnegie Mellon universiteto mokslininkai atkreipė dėmesį į išmaniųjų apyrankių, laikrodžių ekranus. Jie tokie maži, o liesdami pirštais dar uždengiame dalį vaizdo. Jie pagalvojo, kaip būtų puiku sąveiką iš ekrano perkelti į ranką. Tai suteiktų daug didesnę sąsają ir neblokuotų ekrano vaizdo. Mokslininkams pavyko sukurti sistemą, kuri naudodama dviejų dalių įrenginį odą paverčia liečiamu ekranu. Sistema susideda iš apyrankės, kurie integruoti elektrodai, ir žiedo, kurį reikia užsimauti ant piršto. Šis žiedas skleidžia silpną aukšto dažnio elektrinį signalą. Kai su pirštu paliečiame ranką, signalas sklinda per odą ir jį užregistruoja apyrankėje esantis elektrodai. Tyrėjų teigimu, tai saugu, įrenginys pavojaus nekelia. Manoma, kad šis būdas pakeis telefonų ir kitų išmaniųjų prietaisų valdymą.
O štai išmaniosios apyrankės Secret kūrėjai, pasitelkdami sutelktinį finansavimą, surinko 500 tūkstančių dolerių sumą. Jų sukurtas filmukas atrodo išties futuristiškai. Jis sulaukė daugiau nei 29 milijonų peržiūrų. Kas nenorėtų tokios apyrankės? Tačiau ši vizija ir liko. Inžinieriams dėja nepavyko įgyvendinti sumanimo ir sukurti tokios apyrankės. Klausimas, ar tai įmanoma? Kai kurie kritikai teigia, kad tai buvo apgaulė ir tie, kas investavo, išmetė pinigus į balą. Filmuke matėme tik gražius skaitmeninius efektus. Tikriausiai būtų sunku rasti išmanų į telefoną, kuris neturėtų giroskopo. Būtent šis jutiklis nustato įrenginio posvirį. Ir štai, vartydamas, sukiodamas įrenginį, gali valdyti programėlės, žaisti, net rašyti žinutes. Arba, naudojant radarą, įrenginį galime kontroliuoti gestais. Akiniai. Galbūt geriausias būdas valdyti kompiuterį, telefoną ir naršyti internete? Paskutiniajame praėjusio amžiaus dešimtmetyje atrodė, kad kompiuterizuoti akiniai yra atsakymas į visus klausimus. Žvelgi pasaulį ir matai gausybę papildomos informacijos, viską valdai akimis, o kiti nemato, kokiame puslapyje naršai. Išpopuliarinti išmaniuosius akinius bandė kompanija Google. Google Glass akiniai regėjimo lauke suprojektuoja vaizdą ir leidžia skaityti žinutes, atsiliepti į skambučius, rodo šeimininko dienotvarkę ir turi kitų funkcijų. Pavyzdžiui, galima naudotis GPS navigaciją. Tai patogu, nes eidamas ar važiuodamas priešais save matai žemėlapį ir trumpiausią maršrutą iki kelionės tikslo. Kita funkcija – gali fotografuoti akies mirksniu, tik mirkt dešinę akimi ir nuotrauką jau padaryta. Tačiau Google Glass nesulaukė populiarumo. Žmonės jų nepamėgo, ne tik dėl didelės kainos ar funkcionalumo trūkumo. Akiniuose įmontuota kamera suteikia galimybę filmuoti ir fotografuoti niekam nepastebint. Pasilinksminimo vietos aplink silicio slėnį ėmė drausti tokius akinius. Juk niekas nenori būti filmuojamas išgėręs. Taip pat šiuos akinius uždraudė kai kurie teatrai, striptizo klubai, ligoninės, restoranai. O įstatymų leidėjai svarstė, ar galima juos dėvėti vairuojant automobilį. Tačiau įvairios kompanijos toliau tobulina šią įrangą. Be to, tobulinami dar sudėtingesni, papildytos realybės akiniai. Jie į realų pasaulio vaizdą integruoja virtualius objektus. Tai įmanoma dėl daugybės jutiklių ir kamerų, kurios sudaro aplinkos žemėlapį, matuoja atstumus iki daiktų ir stebi šeimininko judesius. Atrodo fantastiškai. Microsoft HoloLens kūrėjų teigimu dėl didelės kainos pirmiausia jų akiniai bus naudojami ne pramogoms ir žaidimams, o kaip pagalbinė priemonė įvairių profesijų darbuotojams. Pavyzdžiui, juos gali naudoti naftos bei dujų sektoriaus inžinieriai. Su specialia programinė įranga akiniai atpažįsta techninius objektus, randa jų istoriją ir parodo, kokias reikia atlikti priežiūros procedūras. Šiuo metu akinių aktyvus regos laukas yra nedidelis, tačiau ateityje jis turėtų didėti. Šie akiniai valdomi gestais, valdymo pulteliu ir balsu. Kalbant apie kompiuterių valdymo balsu, galbūt ateityje žodžių net nereikės ištarti garsiai. Galbūt užteks tik žiopčioti, judinti lūpas. Jei žiūrėsite į kamerą, dirbtinis intelektas iš vaizdo galės nustatyti, ką sakote. Masačusetso technologijų institute kuriamas įtaisas, nors atrodo griozdiškai, sugeba nustatyti itin tyliai burnoje gromuliamus žodžius. Jų net nereikia šnapždėti, užtenka vos judinti liežuvį, tarsi kartojantis tekstą atmintinai. Kompiuteris pagauna klausimą ir gali pateikti atsakymą. Apie tokią įrangą tikriausiai svajoja kiekvienas tingus studentas prieš egzaminus. Graikų filosofas Sokratas sakė, kad laimingiausia šalis yra ta, kurioje protingiausi ir doriausi žmonės tampa mokytojais.
Kas gali būti dar geriau? Tik kompiuterio valdymas mintimis. Nors skambių antraščių apie naujus pasiekimus vis atsiranda, kol kas tai sunku vadinti tikru minčių nuskaitimu. Per vieną eksperimentą tyriamasis turėjo atsakyti į taip ne tipo klausimus. Jei manydavo, kad atsakymas yra taip, žiūrėdavo į vieną mirksinčią lemputę, jei ne, į kitą. Ji mirksėdavo lėčiau. Skirtingas lempučių mirksėjimo dažnis sukuria skirtingo dažnio smegenų signalus. Jei elektroencefalografu fiksuojami dažnesni signalai, atsakymas taip, jei retesni, ne. Ar tai galima pavadinti minčių skaitimu, spręskite patys. Įdomu tai, kad kaukolė yra kaip stora siena, ji gerai izoliuoja, o mokslininkai stovi už sienos ir bando pagauti jautrius signalus. Kaukolė slopina. Todėl, jei norime turėti gerą signalą, reikia patekti už sienos. Tai padeda neįgaliesiems. Pavyzdžiui, Vilniuje, Santaros ir Kauno klinikose į smegenys yra implantuojami aparatai, kurie sukuria sąsają su kompiuteriais. Tai yra klausos implantai. Tokios operacijos padeda žmonėms, kurie gimsta negirdėdami. O šiuose vaizduose matome JAV Pittsburgo universiteto mokslininkų pasiekimus. Jei žmogus yra paralyžuotas ir reikiamą smegenų dalį implantavus jutiklius, mintimis įmanoma valdyti robotizuotą protezą. Kaip tai vyksta? Pacientas įsivaizduoja, kad judina ranką, jo smegenų neuronų elektros impulsus pagauna jutikliai ir siunčia duomenis į kompiuterį. Šis juos analizuoja ir netrukus sugeneruoja atitinkamas komandas varikliukams. Kompiuteris padeda pacientui atlikti norimus judesius. Be to, tyrėjams į smegenis pavyksta perduoti ir lytėjimo pojūtį. Tikriausiai teko girdėti apie garsaus verslininko ir inžinieriaus Ilono Masko įmonę Neuralink. Kompanija siekia sukurti visavertę smegenų ir kompiuterio sąsają. Tai leis susijungti su dirbtiniu intelektu. Maskas nebejoja. Tiesioginė jungtis tarp žmogaus proto ir mašinų yra būtina. Kitu atveju dirbtinis intelektas ilgainiui pranoks mūsų smegenų galimybės ir mes tapsime nebereikalingi. Neuralink pademonstravo mažytį jutiklį su plauko storumo elektrodais. Šis jutiklis, implantuotas į smegenis, padidins informacijos kiekį, kurį galime surinkti arba perduoti smegenims. Didelio tikslumo reikalaujančią operaciją atliks specialus robotas. Masko teigimu, prie smegenų greičiausiai reikės prijungti tūkstančius elektrodų, bet tai suteiks milžinišką potencialą. Iš pradžių bus bandoma padėti žmonėms, kuriems yra sutrikusi smegenų veikla, arba ištiktiems paralyžiaus. Ilgainiui ši technologija gali tapti tokia saugi ir patikima, kad norintis galės pagerinti ir savo gebėjimus kompiuterių pajėgumais. Jei viskas vyks pagal planą, ateinančiais metais tikimasi pradėti bandymus su žmonėmis. Tačiau Ilono Masko įmonė nėra vienintelė, kuri dirba šioje srityje. Smegenis tyria ir eksperimentus atlieka daugybė šalių mokslininkai. Todėl skaitykime ir domėkimės, nes pasaulyje vyksta įdomūs dalykai.